Labas. Vienas dažniausiai užduodamų klausimų būna apie investavimą į nekilnojamą turtą. Nenostabu, nes Lietuvoje investavimas būtent į tokius saugius, konservatyvius įrankius kaip nekilnojamas turtas yra tikrai populiarus, pripažįstamas ir žmonės nori tą daryti. Tad šiandien mano tikslas yra pasidalinti žiniomis mano apie nekilnojamą turtą, investavimą, apie būdus, kryptis, nuo ko pradėti, į ką atkreipti dėmesį, pakalbėti apie fizinio, juridinio asmens investavimo patumus, taip toliau ir panašiai. Tai jeigu šita tema ir tau yra įdomi, tai tikrai lyg įsijungę šitą video, apie visą tai pakalbėsime. Video bus kiek ilgesnis galbūt negu įprastai, bet vėlgi informacija grinai iš praktinės pusės. Ir jeigu tai domina šiaip finansų, investavimo, asmenio tobulėjimo ir šiaip tokios sąmoningumo temos, būtinai prenumeruok mano kanalą, nes čia būtent visą tą informaciją ir rasi. Pradžiai apie mano patirtį su nekilnojamu turtu ir kiek ir kur esu investavęs. Tai mano patirtis investuoti, na vadinkim, bent jau netiesiogiai nekilnojamą turtą buvo pirminė, tai yra kada skolinau per P2P platformas pinigus nekilnojamo turto sandoriams. Tai buvo bene toksai pirmas pasičiupinėjimas su nekilnojamu turtu. Šią dieną, kai darau šitą video, esu savininkas, jeigu taip šnekant, 4 loftų. Ir taip pat sklypo šiuo metu dar nepasitį pasatai, bet apie sklypo, kuriame atsiras 2 kotedžiukai ir šalia sklypo vėlgi bendras projektėlis, viso 4 kotedžiukai. Tai reiškia, turiu šiandien investavęs apie, reiškia, 5 projektai, kurie vienokioje arba kitokioje vystymo stadijoje. Taip pat esu portavęs ne vieną objektą ir tos patirties, na, šiek tiek turiu. Tikrai nesu daugiausiai patyręs žmogus, kas liečia nekilnojamo turto Lietuvoje, bet, na, bent jau šiokį tokį investavimo supratimą prasukus 200 000 eurų imi turėti. Tad šiandien grinai tai, ką aš šią dieną žinau, ar tai yra absoliučiai visa informacija, ką reikia žinoti, tikrai ne. Taip kad mano tikslas yra paskatinti domėtis, pasidalinti savo žiniomis ir galbūt ir jūs priimsite sprendimą, na, investuoti nekilnojamo turtą, o galbūt kaip tik tiesiog nuspręsite, kad nekilnojamas turtas yra ne mums. Tai pirmiausia, pradžia. Reiškia, investuoti į nekilnojamą turtą jūs galite, vienas dalykas, ką žmonės akivaizdu, kad supranta, yra tiesiogiai, tai yra imti, jeigu turite pakankamai pinigų, ir nusipirkti tą nekilnojamą turtą. Reiškia, tapti to turto savininku. Jeigu to kapitalo neturite, arba kitas dalykas, galbūt turite labai daug kapitalo ir neįmanoma rasti už jūsų norimą sumą objekto, jūs galite investuoti į nekilnojamą turtą per fondus. Kitaip tariant, jeigu kažkokia įmonė, na, sugalvoja, kad mes pirksime, tarkim, ten didžiulį pastatą su daugybe biurų, jie ieško investuotojų, kurie sudėtų po dalį pinigų, na ir tuo pelnu visi dalinamės. Toks pavyzdys būtų į NVL fondas, Baltic Real Estate fondas, reiškia, tai, kaip pavyzdys, tai yra nekilnojamo turto fondas, kur investuoja grinai į nekilnojamo turtą. Aš net nebijoju, kad tokių fondų yra gerokai daugiau ir tiesiog pasieškoja, rasti jų tikrai ne vieną. Tai dar vienas variantas, ką žmonės daro, jeigu atmetant tos tokius, tai yra oficialus fondas, reiškia, turto turėjimas viso 100%, ar kaip juridinis asmo turėsi, ar kaip fizinis, nėra tokio didelio skirtumo, bent jau šitame etape mano video. Ne? Ir trečias variantas yra, kada keli žmonės, na, tarkim, aš su pora draugų, trise, susimetėm, vadinkime, pinigus, atidarėme mažą bendriją ar uabą ir investavome į kažkokį tai projektą. Kodėl susimest reikėtų trise? Na, tarkim, kad mes po vieną to objekto paimti negalime. Ir tai yra ganėtinai dažna praktika Lietuvoje, jeigu kalbėsime apie nekilnojamo turto projektų vystymą. Ir sekantis dalykas, apie ką noriu pasikalbėti, tai yra supratimas, ką reiškia investuoti į nekilnojamą turtą ir ką reiškia vystyti. Reiškia, kai aš investuoju nekilnojamą turtą, mano lūkestis yra koksai, kad aš jį įsigijau, aš absoliučiai nieko nedarau ir po kažkiek laiko aš jį parduosiu už didesnę kainą. Tai mano supratimu, tai yra investavimas. Jeigu aš įsigijau turtą ir jį vystau, reiškia, dedu savo energiją, pastangas ir pinigus, kad jis taptų geresnis, gražesnis, nežinau, kažkuom tai pagerintas, tai jau yra nekilnojamo turto vystymas. Ar tai bus sklypas, ar tai bus patalpos, ar tai bus butas, kas tai būtų, jeigu aš iš jos stengiuosi padaryti kažką tai geriau, gražiau, tai akivaizdu yra vystymas ir to aš jau negaliu vadinti investavimu. Taip, investicinė dalis yra, nes aš ten skiriu savo kapitalą ir savo pinigus, bet jeigu jau vystau, reikėtų įsivertinti, kad jūs dedate savo žinias ir svarbiausia savo laiką. Ir dėl to tie rezultatai, žiūrint investicinių požiūrių, gaunasi geresni, nes jūs įdėjote dar kartelį savo žinias ir svarbiausia savo laiką. Tą reikėtų irgi svertinti. Nes jeigu jūs investuojate tik kaip finansinis investuotojas, tai už
jūs dirba, ir jeigu tai yra vystomas projektas, kažkas, ir jis turi gauti atlygį. Tai va, dažniausiai to žmonės tiesiog neįsivertina ir neskaičiuoja. Tai gerai, tai reiškia dabar, jeigu užsirinkome, būsime patys savininkai, investuosime per fondą ar mesime su draugais, na, reikia pakalbėti apie tai, į kokias sritis arba kokius atvejus mes galim panalizuoti. Tai tikriausiai klasikinis variantas yra nusipirkti butą ir jį išnuomoti ilgalaikį nuomai. Tai yra tikrai visai neblogas sprendimas, ar tai yra geriausias ir pelningiausias sprendimas, kaip galime investuoti nekilnojamą turtą? Tikrai ne. Kodėl? Dėl to, kad tai suvokiančių ir tai gebančių padaryti žmonių kiekis yra didžiulis, automatiškai konkurencija didelė, dėl to nuomos kaina ilgalaikio turto automatiškai krenta. Nes tiesiog rinkos pasiūla nėra maža. Tai reiškia, jeigu kalbėsime apie ilgalaikę nuomą, štai čia normalus pelningumas bus 4-7 kartais 8 procentai metinių palūkanų, jeigu kalbėsime apie gyvenamąsias patalpas. Jeigu tai daroma kažkaip įdomiau, darant, tarkim, labai mikro mažus butikus, didelį pastatą ir panašiai, kai kurie investuotojai išžaidžia, išlaužia netgi 12-14, kartais net 15 procentų pelningumą per metus. Bet čia jau eina kalba apie specifinį know-how ir tikrai ne apie tą paprasčiausią butą Karoliniškėse, kurį nupirksite, galbūt aptvarkysite ir išnuomosite. Čia eina, kada iš tikrųjų tas projektas yra vystomas ir stengiamasi padaryti būtent tą gražą. Kitas variantas, nusipirkome tą butą, šiai dienai, kol dar pandemija, tai tikrai yra stipriai apmažėję, bet nupirkome butą ir nuomojame jį trumpalaikį nuomai. Štai čia jau vėlgi yra ir investicinė dalis, bet kartu reikia įdėti ir laiko savo ir pastangų, kad tą trumpalaikę nuomą išvystyti. Kol pandemija, būtai tikrai nelabai keliauja, bet ką aš pastebėjau, tai sodybėlės, namukai, įvairiausi prie ežero ploteliai ir visa kita, tas važiuoja kaip turi būti. Na, vėlgi, prisimame riziką ir nežinome, į kur rinka pasisuks ir nieks nesitikėjo, kad bus pandemija ir bus šitiek apribojimų ir mes negalėsime daryti vieno ar kito dalyko. Tai jo, gerai. Sekantis dalykas, jeigu jau mes, pirkome ilgalaikį nuomai ar trumpalaikį nuomai, galbūt variantas yra, ką ir sakiau, nupirkti ir pagerinti. Tai tikrai neretas atvejis, kada žmonės perka kažkokį tai nudrengtą, nušnerštą senos statybos butą, jį nuperka, ypač jeigu turi pažįstamų su statybomis, su interjeru, jį renovuoja, sutvarko ir parduoda už gerokai brangiau. Ir tas dar vadinama angliškai, tai reiškia, tai yra ta flipina butus, tai reiškia, nupirkau, pagerinau, pardaviau. Štai čia gali būti vėl keletas vingrybių, keletas niuansų. Apie ką neretai šneka užsienio youtuberiai, tai reiškia apie metodą, kada nuperki būtą prastos būklės, jį perki su paskola, tokiu atveju tau reikia mažai pinigų, na, vadinkim tik 15 procentų pradinio, ir dar reikės pinigų, aišku, tai renovacijai. Ir jį po to sutvarkęs gali parduoti už kiek brangiau. Lietuvoje tą galima padaryti, bet to negalėsite daryti reguliariai. Tai reiškia, kad jeigu jūs dabar esate tas asmuo, kuriam bankas finansuotų paskolą ir gavote paskolą, sutvarkėte tą būtą, jį pardavėte, paskolą akivaizdu jūs turite gražinti. Aišku, jums liks didesnė dalis kapitalo, nes jūs būsite uždirbę. Bet jeigu jūs vėl tais pačiais metais ar po metų laiko vėl keliausite į banką ir sakysite, aš jau noriu pirkti kitą būtą ir jį ten vėl pamatys, kad pardavėte iš karto, ties trečiu būtu bankas sakys, kad ačiū, tu darai iš to biznį, tai ir mokėk palūkanas, ne būsto paskolos asmeninės palūkanas, bet mokėk palūkanas tos, kurios yra verslo palūkanos. Kas bus apie 5 procentus, gal net 10 procentų. Tai reiškia, su tuo tokiu būstu flipinimu, tas BRRR metodas, Lietuvoje, na, yra kiek kebliau negu, tarkim, Jungtinės Amerikos valstijose. Dėl to, kad pas mus yra įvesti atsakingos skolinimos kriterijai. Kitaip tariant, jeigu tu ketini daryti biznį, tai bankas ir nori iš tavęs paimti palūkanas taip, kaip ima iš verslo. Jeigu tu nori būsto gyvenimui, tai ir turi būti gyvenimui. Vieną, galbūt du kartus pavyksta padaryti, bet toliau to tikrai nepadarysite. Tai reiškia, kaip tai toksai tvarus ilgalaikis investavimas nekilnojamo turtą su paskola, aš nematau, kad tai yra įmanoma su būtent tokiom mažom palūkanom. Gerai, aptarėm, reiškia, kad galim iki šiol investuoti kaip, reiškia, kaip fizinis asmuo, kaip per fondą, susimesti su draugais, ilgalaikės investavimo, reiškia, nuoma, trumpalaikė nuoma, pirkimas, pataisimas, išnomavimas arba iš karto pardavimas. Tada kyla klausimas, o kaip elgtis, ar pirkti kaip juridiniam asmeniui, ar kaip fiziniam asmeniui. Štai čia atsiranda šiek tiek sudėtingesnių dalykų. Reiškia,
Tai, ką kalbėsiu, yra daugiau bendrinė informacija, į ką reikia atkreipti dėmesį. Kiekvieno iš jūsų situacija gali būti visiškai skirtinga. Dėl to, kad reikia atkreipti į turimus juridinius asmenys dėmesį, turimą šeimoje turtą ir taip toliau panašiai. Reiškia, tikrai būtina pasikalbėti su žmogum suprantančiu finansinės situacijas ir reiškia, visą PVM įstatymą. Tai reiškia, kad jeigu jūs kartą padarysite sandorį, nupirksite būtą, tarkim, už, kaip pavyzdys, ten 40 tūkstančių, parduosite už 50 tūkstančių, jeigu tą darėte kartą ir tai nėra atsikartojantis sandoris, tokiu atveju jūs PVM mokėtoju netapsite, bent jau šią dieną, tai reiškia, jeigu viršite 45 tūkstančius eurų per metus, jūs tampate PVM mokėtoju, bet jeigu tai yra vienkartinis sandoris, PVM mokėtoju jūs, na, klasikinių variantų, kaip pasakiau, kiekvienas atvejis individualus, jūs netampate, nes tai buvo vienatinis atvejis, tiesiog nusipirkote būtą, jums nepatiko, pardate. Jeigu tai darysite kelis kartus per metus, akivaizdu, kad VMI tai priskirs komerciniai veiklai. Na, o komercinė veikla yra apmokestinama PVM. O tai reiškia, kad tai yra ta suma tarp tos sumos, ką jūs pirkote ir už tai, ką jūs pardate. Na, tarkim, pirkote už 40, pardate už 50, tas 10 tūkstančių, nuo šito pelno jūs turėsite sumokėti PVM, jeigu jūs esate PVM mokėtas. O tokiu privalėsite registruotis, jeigu tie santykiai, reiškia, sandoriai bus besikartojantis. Taip kad, jeigu jau ketinate daryti tos sandorius pirkimo pardavimo dažnesnius, tai tikrai labai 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 pasvarstyčiau apie tai, kad tai daryti ant juridinio asmens, ne ant fizinio, dėl to, kad tam tikrus dalykus susijusius su turto vystymu, įsigijimu, pardavimo kaštus, jūs galėsite įstraukti į išlaidas ir taip susimažinti savo PVM tarifą. Kad visą tai pasidaryti tinkamai, aš tikrai to negaliu pakonsultuoti, bet tikrai susiraskite kažkokią tai kietą buhalterę, kietą finansininką, kuris gali ir supranta. Ir štai čia tikrai reikia, žinokit, labai svarbu, pasidarykite tikrai rimtus namų darbus. Kad nebūtų taip, kad pirkote už 30 tūkstančių, prieškės ar ten už 40 tūkstančių objektą, kuriame nebuvo išskirtas PVM, pardavėte už 50 su PVM ir nuo visų 50 tūkstančių reikės susimokėti, tai reiškia tos 10 su uodega tūkstančio PVM, kas suvalgys jūsų visą pelną ir patirsite nuostolį. Tai va čia yra vadinamasis kvailumo mokestis, kada susimokate už tai, kad kažko nežinote. Būtinai, būtinai to išvenkite. Tiesiog tai gali būti labai brangu, tai gali suvalgyti absoliučiai visą jūsų pelną. Paskutinis dalykas, apie ką noriu pasikalbėti, yra objektai. Aiškis, kur tų objektų ieškoti, kokie jie būna ir štai kiek patirties čia turiu. Aiškis, kas liečia mano objektus, tai esu investavęs į arba visišką statybą nuo nulio, arba į objektus su partneriais. Tai reiškia, kada vyksta namo rekonstrukcija, kada iš komercinių patalpų, iš gamyklų yra daromi loftai. Reiškia, kas liečia loftus, tai dirbu su partneriais, pats ten nieko nedarau, esu tik tais finansinis investuotojas. Tie, kas turite 30, 50 ir daugiau tūkstančių eurų ir norite investuoti į tokius rekonstrukcinius reiškias projektus, brūkštelkit žinutę man į žiūrinuose.mcapital.lt, galėsiu suvesti su kontaktais žmonių, kas tai daro. Tai nėra, kad tai vyksta kiekvieną dieną ar kiekvieną, ten nežinau, kiekvienais metais, karts nuo karto būna ir tiesiog galima tą informaciją karts nuo karto pasidalinti, bet vėlgi prašau rašyti tų, kurie turi tą kapitalą. Tai šis kitas dalykas, jeigu norite pirkti, parduoti objektus, reiškia, ieškoti prastos būklės objektų, tai aruodas.lt nebus pats geriausias sprendimas. Ko jums reikia? Jums reikia, vos ne, eiti per butus, eiti kalbėti su brokeriais, eiti kalbėti su žmonėms, su kaimynais ir ieškoti, kas turi ką parduoti už gerą kainą. Ir štai čia mano rekomendacija yra kokia. Jeigu tą pasiruošite daryti, tai būtinai, pasimkite vien kažkokią tai knygą, tarkim, to paties Chris Voss apie derybas ir būtinai paskaitykite apie derybas. Kaip derėtis, kaip susitarti, kaip išsiderėti geriausią kainą. Nes jūsų pelnas tiesiog priklauso nuo to, už tai, kaip gerai nupirksite. O jeigu nupirksite už didžiulę kainą, tai suvalgys praktiškai visą jūsų pelningumą. Tai kas liečia objektų, sakau, čia kas veikia, tai yra eiti, ieškoti, kalbėti su žmonėm ir iš tikrųjų dėti pastangas tam, kad tu objektų rasti į aruodas.lt, sukrenta, na, kaip mano bičiulis sako, tai yra lūkesčių portalas, kuris matote lūkesčius už tai, kiek žmogus nori parduoti. Ar už tiek parduoda? Čia geras klausimas. Tai štai, mėlėjai, tiek trumpai, ar ilgai apie nekilnojamą turtą, apie pagrindinius dalykus, į ką atkreipti dėmesį, ką pasižiūrėti. Dar vieną dalyką noriu pridurti. Stambus objektai versus smulkus objektai.
Mano strategija yra investuoti į smulkius objektus, į pigesnius objektus, dėl to, kad jie paprastai yra likvidesni. Bet tai yra mano strategija. Kiti galbūt pasirinkę rinkę yra investuoti kaip tik į stambesnius namus, didesnius butus ir tai irgi veikia. Vietų ir kaip ką padaryti yra tikrai, tikrai labai labai daug. Mano rekomendacija tiesiog pasiimti knygą apie nekilnojamo turto investavimą, paskaityti, pasižiūrėti daugiau YouTube video ir tiesiog daugiau pasidomėti. Šiandien norėjau pasidalinti tokiam baziniam žiniom, baziniais dalykais. Jei jokios klausimų, būtinai rašykit komentarų skiltyje, aš pasistengsiu juos arba rašyti komentaruose, arba padaryti kažkokį tai klausimų atsakymų vakarą. Jeigu buvo naudingas šitas video, būtinai uždėkite laiką, žinosiu, kad tikrai patiko. Ir jeigu turite komentarų, būtinai, kaip sakau, parašykite, jeigu patiko šitas turinys, prenumeruokite, jeigu dar to nepadarėte. Labai norėčiau pasiekti 10 tūkstančių prenumeratorių iki naujų metų. Liko nedaug, bet galbūt tai įvyks. Kaip matot, video kokybė pagerinta, brūkštelkite, ar patinka geresnė video kokybė, ar verta buvo į tai investuoti. Video darau tik tais grinai savo malonumui, nes man patinka dalintis žiniomis ir tikiuosi, kad ir jums patinka karts nuo karto pasiklausyti manęs. Tai dar kartelį būsiu dėkingas už komentarus, laikus ir jeigu prenumeruosite. Taip pat mane susiraskite Instagram'e, Facebook'e ir kitose socialiniuose platformose, pavyzdžiui, kur čia dar, Spotify'e, LinkedIn'e, jeigu netingite. Ten taip pat rasite naudingos informacijos apie asmeninį tobulėjimą, finansus ir investavimą. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo kitose videos. Iki!